Sklandus bei patikimas saulės elektrinės įrengimas. Ir daugiau pozityvios energijos jums. Elektrum. Viskas apie energiją. Labas, čia ir vėl Eglė, o šiandien tiek žinių pradėsiu nuo didžiojo Ukrainos kontrpuolimo. Dega Ukrainos žemelė po okupantų kojomis. Skelbiama, kad Ukrainos pajėgos pradėjo didelį mechanizuotą kontrpuolimą Zaporižės srityje ir atrodo pralaužė driskių pozicijas į pietus nuo Orichivo. Ukrainos valdžia informavo ją pareigūnus, kad sustiprintos karių grupės bando prasiveržti pro okupantų įrengtus minų laukus. Remiantis ukrainiečių pėstininkų kovos mašinų geolokacija, kuri yra maždaug už 2,5 km į pietus nuo dabartinės fronto linijos, galima spręsti, kad Ukrainos pajėgoms pavyko prasiskverbti į taktiškai sudėtingas gynybinės pozicijas ir jas įveikti. Jei operacija pavyks, Ukrainos kariai bandys pasiekti Melitopolį. O kad Ukrainai fronte sekasi puikiai, išduoda Rusijos karo korespondentų ir blogerių dar negirdėto šaižumo žviegimas. Tiesa, vienas žinomas okupantas, tinklaraštininkas šaukiniu Karlsonas, savo pasirodymą baigė, nes vakar šalia Bachmuto buvo likviduotas. Tuo metu rusai nesiliauja atakuoti Ukrainos. Vakar masinės oro atakos metu kiaulės nukiai liko nieko nepešę. Sunaikintos net 36 sparnuotosios raketos. Pečianok dvi rusų kalibro raketos tikslą pasiekė. Suduotas smūgis uosto infrastruktūrai Odesos regione. Žuvo mažiausiai vienas žmogus. Šiandien prie Kraugerių ambasados Vilniuje Boriso Nemcovo skvere vyko piketas žiauriam karo nusikaltimui priminti. Beveik prieš metus rusų okupuotame Ukrainos Olenivkos mieste buvo susprogdintas kalėjimas, kuriame buvo laikomi į nelaisę paimti ukrainiečiai, daugiausia Azov bataliono kariai gynė Mariupolyje esančią Azovstal gamyklą. Per sprogimą žuvo mažiausiai 50 ukrainiečių karių. Tačiau niekas nebus užmirštas. Nei šie apšaudimai, nei belaisvų sprogdinimai, nei kiti karo nusikaltimai. Jav prezidentas Joe Bidenas slapta įsakė perduoti įrodymus apie okupantų įvykdytus karo nusikaltimus tarptautiniam baudžiamajam teismui Hagoje. Jav žvalgybos rinko informaciją apie karo nusikaltelių sprendimą tyčia smogti Ukrainos civiliniai infrastruktūrai ir priverstinai deportuoti tūkstančius ukrainiečių vaikų iš okupuotos teritorijos. Man regis, Haga tokiems dvasios ubagams bus ne bausmė, o malonė. Tad bus labai pasisekę, jei teismą pasieks gyvi. Tuo metu rusų pralaimėjimo ministras Šoigu tęsė 3 dienų trukmės vizitą Šiaurės Korėjoje. Jis perdavė Kim Jong-unui laišką nuo savo šefo, nes tas internetu taip ir neišmoko naudotis. Taip pat aptarė tolimesnę bendradarbiavimo galimybes nacionalinės gynybos ir saugumo srityje. Tiksliau, kiek ir kokių dar gali perduoti ginklų Ukrainai naikinti. Tačiau kokių tikslų karo nusikaltėliai beturėtų, prezidentas Zelenskis jau kalba apie Krymo išlaisvinimą. Ruošiamas kompleksinis deokupacijos planas, kuris leis greitai reintegruoti pusiasalį. Tad nemėli okupantai, kol dar tiltas šiaip netaip laikosi, čemodan, pojest, Rusija. Kremliaus bunkerinio bezdaliaus įtaka Afrikoje panašu gerokai pervertinta. Rusų fašistų vado kvietimas nepadarė didelio įspūdžio Afrikos šalių lyderiams, nes dauguma jų neatvyko į šiandien Sankt Peterburgė prasidedantį Rusijos Afrikos viršūnių susitikimą. Tik 17 iš 54 šalių vadovų nusprendė pasirodyti asmeniškai, o nesiųsti premjerus ar kitus pareigūnus. Putinas aišku piktas ir pirštu beda į vakarus. Nevajies spaudė Afrikos šalis apsispręsti, ką jos palaiko kare. Putinas mėgins ieškoti sąjungininkų ir įtikinti, kad viskas gražu ir teisėta. Išstojusi iš susitarimo ir išstumusi Ukrainą iš rinkos, Rusija bando padidinti savo grūdų eksporto į Afriką apimtis. Visgi manoma, kad Afrikos šalių lyderiai pamėgins daryti spaudimą Rusijai, kad šis sugrįžtų į susitarimą, nes ne grūdų kiekiai, o pats veikia susitarimas laikė stabilias kainas. Tuo tarpu Putinas turi rankovėje kozirį. Putka jau dabar žada nemokamai tiekti grūdus į 6 šalis. Rusija neva tai padarytų per 3-4 mėnesius. Rusijos vadovas teigia, kad kiekviena šalis gaus nuo 25 iki 50 tūkstančių tonų grūdų.
Kitas svarbus klausimas – ginklai. Nors rašistų ginklų verslas patyrė smūgį dėl karo, Rusija vis dar išlieka didžiausia ginklų tiekėjo Afrikai, užimanti 40% rinkos. Be to, agresorės įtaka išaugo dėl Wagner grupuotės veiklos žemyne. Afrikos šalis nėra įsimylėjusio žmogaus teisų pažeidimais ir agresiją pagarsėjusią grupuotę. Pasak Sudano ekspertų grupės Confluence Advisory vadovės, skirtingos šalis vyksta į samitą dėl skirtingų priežasčių. Visgi dauguma teigia susitinkančios su Putinu dėl maisto saugumo, o ne dėl saugumo apskritai. Rusofašistų sprendimas pasitraukti iš grūdų sandorio ir dar subombarduoti Ukrainos uostus su grūdų terminalais supykdė kai kurias Afrikos šalis. Kinija šį žingsnį pavadino dūrių į nugarą. Be to, Rusijos įsipareigojimas 2019 metais padvigubinti prekybą su Afrikos šalimis iki 40 milijardų JAV dolerių subliško, nes prekyba sumažėjo iki vos 14 milijardų. Maždaug 70% šios prekybos vyksta tik su keturiomis šalimis – Alžyru, Egiptu, Maroku ir Pietų Afrika. Rusija sudaro tik 1% užsienio investuotojų Afrikoje. Daugiau investuoja net Mauricijus. Pažiūrėsim, kaip elgsis Afrikos šalis. Ištiesti ranką remiant Rusiją gali būti prasta idėja, kai daug šalių gali prireikti finansinės paramos ir gelbėjimo iš vakarų per ateinančius metus. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas galimai prisikalbėjo, kai savo Facebook'e papasakojo apie ketinimus įsigyti vokiškų tankų Leopard. Atrodo, kas čia tokio? Paskelbė gerą naujieną. Plius Lietuva pirmą kartą nuo 1940-ųjų turės savo tankų. Tačiau tai labai nepatiko jo ekscelencijai Gitanui Nausėdai. Prezidentas įsitikinęs, kad viskas, kas vyksta už uždarų durų valstybės gynimo taryboje, turi tam tikrą slaptumo žymą arba bent jau yra viešo naudojimo. Galima sakyti, šalies vadovas ministra dėl tokio poelgio pavadino vaikučiu. Be to, ankstyvas informavimas neva susilpnino Lietuvos pozicijas dėl tankų pirkimo derybų. Buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas irgi nustebęs gerokai per ankstyvų ministro iššokimu. Pasak politologo, jei paaiškėtų, kad prezidento metami kaltinimai turi pagrindą ir čia iš tikrųjų buvo slapta informacija, Anušauskui grėstų net baudžiakas. Nebent prezidentas kalba tuščiai. Na, blogiausiu atveju, opozicija žada čiužimą iš posto. Anušauskas teisinasi, kad ant šios informacijos nebuvo jokios slaptumo žymos. Dar daugiau ministras sako, kad apie šios informacijos paskleidimą iš anksto informavo Valstybės gynimo tarybos narius. Be to, pasak jo, ant tokių duomenų negalima uždėti slaptumo grifos, nes tada žmonės iš vis nieko nesužinotų. Tuo metu Seimo narė Agnė Širinskienė pranešė kreipusis į prokuratūrą, jog šį vertintų, ar ministras neišdavė valstybės paslapties. Pasak jos, bandyti užsidirbti pigių patiktukų tokiu būdu yra gėda, neprofesionalu ir vaikiška. Kalbant apie derybas dėl tankų pirkimo, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas konservatorius Laurynas Kasčiūnas galvoja, kad čia nėra didelės bėdos, nes... Tai nereiškia, net ir pasirašius susitarimą, ketinimų protokolo turiu galvoje, kad mes susaistom savo rankas. Ir visos kitos opcijos ir toliau yra įmanomos. Lietuva privalėjo pasirašyti ketinimų protokolą, kad gautų daugiau informacijos apie konkrečius tankus. Taigi, iš esmės, nesutampa dviejų praeityje turėjusių skirtingas nuomonės konservatorių pozicijos. Anušauskas sako, kad sprendimas dėl Leopardų yra, Kasčiūnas, kad ar ne. Lietuva tankų nori įsigyti siekdama sukurti šalies kariuomenėje diviziją. Divizija yra daugelio valstybių kariuomenės pagrindinis taktinis junginys, kurį sudaro 2-4 brigados ar pulkai, 10-20 tūkstančių karių. Tankams pirkti prireiks maždaug 2 milijardų eurų. Tankai būtų nieko, bet dar fainiau būtų nesusipykti visiems dėl tankų. Blitz naujienos. Eidama 56-uosius metus mirė airių dainininkė Sinead O'Connor. Žinia paskelbė jos artimieji. Mirties priežastis nėra viešinama. Dainininkė išgarsino 90-aisiais išleistas singlas Nothing Compares to You. Ši daina jai atnešė pasaulinę šlovę. Sinead buvo tiesos ieškotoja, o jos mintis atsispindėjo dainuose. Taip ją ir prisimins pasaulis. Informacinės atakos tęsiasi. Facebook užblokavo pilietinio ir gynybos saugumo analizės centro Locked and Loaded paskyrą, kurioje buvo renkama parama Ukrainos kariams bei skelbiamos karo apžvalgos. Centro atstovai kreipėsi į valstybinės institucijas, kad šie pajudintų metą, jau seniai metas valytis nuo prorusiškų jėgų.
Dėl NATO sutikimo metu į ligoninę vykusio ir mirusio vyro buvo pradėtas tyrimas. Dėl užtvertų kelių į gydymo įstaigą greitosios automobilis buvo nukreiptas kita kryptimi. Tad vyras, kad greičiau pasiektų įstaigą, nutarė eiti pėsčiomis. Deja, ligoninės taip ir nepasiekė. Skelbiama, kad mirusysis policijos pareigūnas. Pasirodo, jo greitąją kitur nukreipę pareigūnai negavo informacijos, kad paciento gyvybei kyla reali grėsmė. Todėl pareigūnų veiksmuose tarnybinio nusižengimo požymių nustatyta nebuvo ir nėra pagrindo pradėti tarnybinį patikrinimą. Ekonomistas Nerijus Mačiulis, primindamas, kad pastaruoju metu kilo atlyginimai, sako, kad dabar kritusios kainos ypatingai džiugino žmonės ir skatino pirkimus. Skelbiama, kad Liepą mėnesio defliacija buvo apie 0,3%. Ekonomistas Tadas Povilauskas sako, kad tam įtakos turėjo atpigęs maistas ir įvairūs išpardavimai. Apsidžiaugėt? Neskubėkit. Ekonomistai žada, kad jau rugpjūtį šmutkės pirksit brangiau, o ir už degalus teks sumokėti daugiau. Vis dėlto galiausiai žadamas metinis infliacijos mažėjimas. Europos centrinis bankas dar kartą 25 baziniais punktais padidino visas tris pagrindinės palūkanų normas. Po pakilimo jos atsidūrė nuo 3,75 iki 4,5% intervale. Kaip teigia centrinis bankas, infliacija toliau mažėja, tačiau vis dar manoma, kad dar ilgai ji išliks per didelė. Nu, kaip jūs reaguoja dėl Anušausko pasidalintos informacijos? Didelio nuodėmė ar visgi veltui teisimas? Pasidalinkit savo nuomonėmis komentaruose ir nepamirškit savaitgalį dalintis. Komentarų metas. Kadangi vakar pasakojau apie siautėjančius suverenus, Tadui kilo klausimas, ar tie suverenai tai čia Guardians of the Galaxy. Ne, Tadai, galaktikos sergėtojai nori visai visatai gero, o suverenai nori gero sau. Ir šiaip negadinkim tokio gero filmo su tokiais palyginimais. Grūtas – mano mėgstamiausias visų laikų Marvel veikėjas. Taip pat komentaruose sulaukime daug pasiūlymų, ką galima atimti iš suverenų, kadangi jie nenori turėti pareigų mūsų valstybėje. Tačiau šudaveidas pasiūlė, kai ką jiems duoti – naują valstybę. Ir jūs puikiai žinote, apie kokią okupantų ir prievartautojų tėvynę aš kalbu. Nuo šiandien tiek žinių, gražaus jums savaitgalio ir pasimatysim pirmadienį. Čiau!